Gerai, tai full interview, we are not alone, the UFO whistleblower speaks. Tonight, for the first time, a former senior military intelligence officer comes forward to say what we've only imagined is true. You are saying to the human race, for the first time, we are not alone. We're definitely not alone. Claims that our government has proof of alien life. We have spacecraft from another species. We do, yeah. How many? Quite a number. Some are landed, some are crashed. Allegations Okay, jau matau, kad čia bus gerai tiesiog. of a secret government Oh, no. program that has hidden the truth of the technology from the world. There's a sophisticated disinformation campaign targeting the U.S. populace, which is extremely unethical and immoral, and it's totally frightening. From Roswell to the present day. We're going against the wind. The wind's 120 knots from the west. There are non-prosaic cases, 100% unexplainable. I mean, this is like tangible technical craft they're seeing. Is this decorated officer Oh, a no. liar? 100% unexplainable, jau kaip pasakė. Žodžiu, mane labai trigerina klausyti, kai jie sako visiškai visus dalykus. Ar ateiviai egzistuoja? Mes neturim tam jokių įrodymų. Jokių įrodymų tam neturim. Mes neturim net jokių įrodymų, kad iš vis gyvybė kažkokia egzistuoja kitur negu Žemėje. Mes neturim jokių įrodymų. Tai viskas yra įmanoma. Įmanoma, kad Bidenas yra ateivis, įmanoma, kad Landsbergis yra ateivis. Viskas yra įmanoma, jeigu mes taip galvosim. Taip, įmanoma ir kad būtų technologijos kažkokios yra įmanoma ir kad ir dvėlavį kažkada kažkas atkasė ir užkapstė, nu, ten įmanoma, viskas įmanoma, tiesiog ar įrodymų kažkam yra, čia yra turbūt didžiausia problema, kai tie visi whistlebloweriai būna, ar dar kažką, kur yra įrodymai, man visą laiką yra, ar turim, ar pateiks, o čia dabar tas whistlebloweris, ar jis pateiks kažkokių įrodymų. Ar bus dar vienas, kur aš mačiau savo akim ir jis atrodė lygiai taip pat kaip Hollywoodo filmuose ir papasakos tos pačius dalykus, kur jau 50 metų tas pačias istorijas pasakoja, visi fanfiction'e rašo tas pačias istorijas, žinai, ir panašiai. Tai ar bus iš tikro įrodymų kažkokių, ar tiesiog dar viena erotiška fanfiction kažkas parašė ir savo 15 minučių šlovės gaus. Aš neįsivaizduoju, bet jau tai, kad pasakė, kad šitą žodį pavartojo, kad tam tikri tie, įrašai ir panašiai unexplainable, neįrodomi. Tai parodo specifinį mąstymo tipą, žinai. Tai, kad dabar nepaaiškinta, nereiškia, kad neįmanoma paaiškinti, bet jau, man jau iš karto užtrigrina, kad būtent tą žodį pavartojo. Okay. Tangible technical craft they're seeing. Is this decorated officer a liar? What? Tai netikim dievų, for sure ateiviai egzistuoja pagal visas mokslo teorijos evoliucijas. Visiškai nesuprantu, kaip tu tą susijai, kad for sure ateiviai egzistuoja. Tu negali to teikti pagal jokias mokslo teorijas. Čia tipo... Gerai. Aš jau matys šiandien skaitysiu autizmo chatą. Should we believe you? A fool. Is it possible that you're deluding Labas, yourself? Lukarė. Or a hero. I'm a patriot, and I believe in truth to power in this. We're talking about the biggest secret in human history. Gerai, žiūrėsim. We are not alone. The UFO whistle. Ar pateiks įrodymų? Good evening. I'm Elizabeth. Vakar tu ne su vienu. Gerai, Ieva, žiūrėk. Gerai, Ieva. Tuoj. Tuoj sekundę. Ieva. Jau paminėjot religiją, aš radau savo mėgstamiausią religinį Biblijos citatą. Gerai, Ieva. Tu čia parašai savo nuomonę, tai žiūrėk, yra Timotėjaus 2:12. Neleidžiu, kad moteris mokytų, nei kad moteris vadovautų vyrui, ji tesilaiko tyliai. Iš esmės yra nuostabi eilutė, angliškai dar griežčiau skamba, kad she must be silent. Tai gal gali tyliai pabūt, prašau, Ieva? Gal gali tyliai pabūt? Beje, čia daugiau rašo apie tai.
čia daugiau rašo, aš prizuminsiu net. Pavyzdžiui, čia to Timotėjaus laiškas Timotėjui Paulius. Taip pat, kad moteris puoštųsi kukliais ir padoriais drabužiais, droviai ir santūriai, nesupintais plaukais ar auksu, ar perlais, ar brangių drabužių, bet kaip dera moterims pasižyminčiomis dievo baimingumu, gerais darbais. Moteris tesimoko tyliai, su visišku paklusnumu. Neleidžiu, kad moteris mokytų, nei kad vadovautų vyrui, ji tesilaiko tyliai. Juk pirmas buvo sutvertas Adomas, o paskui Ieva. Ir ne Adomas buvo apgautas, o moteris buvo apgauta ir nusidėjo. Bet ji bus išgelbėta, gimdydama vaikus, jeigu jie išlaikys tikėjimą, meilę, šventumą ir susilaikymą. Žodžiu, Biblijoje tai prašo. Klausyk, Biblijoje tai prašo. Aš čia ne prie ko, taip kad tu turėtum būti tyliai. Nesakyt nieko, iš vis, jeigu mokysies, tai tyliai mokykis. Ir pripažink, kad tiesiog durna esi, nes moteris, o matai, moteris apgautos buvo ir nusidėjo, vyrai ne. Turi rengtis santūriai pagal Bibliją ir dar turi vaikus gimdyti, nes tik tai bus išgelbėta. Tai taip, Biblija. Brilliant, blėt. Tiesiog, nuostabu. Gerai, žiūrim apie ateivius. Čia turbūt tas, ką pačio lygio nesąmonės bus. News Nation exclusive interview with a man we're calling the UFO whistleblower. David Grush is a career intelligence official who is making some bombshell claims of a U.S. government cover-up going back nearly a century. Shedding light, he says, on that existential question. Are we alone? News Nation has confirmed David Grush's credentials and resume. We have not seen or verified the alleged proof he says he's provided to investigators. Gerai, kad ilgai laukti nereikėjo 2 minutės. Jisai sako, kad patikė įrodymus investigatoriams, bet netgi šitas News Nation naujienų portalas, tas agės, nematė ir nepatvirtino jokių įrodymų. Tai, okei. So far so good. Bet paklausom istorijos šito žmogaus. Oh, Mr. Grush sat down with investigative journalist Ross Coulthart, who is reporting for News Nation. Mr. Coulthart is an award-winning journalist and author who has reported for the Australian version of 60 Minutes, as well as other news programs in his home country. What you're about to see is part of their conversation, touching on Mr. Grush's work with the UAP task force, his background and his service to this country, and the alleged secret military program about which he says the world needs to know. No, давай. For decades, the UFO question has been consigned to the realm of speculation, but in recent years, serious people have started taking the subject seriously. Comes through the top of the screen. There it goes. Prompted in part by the release of these videos, purporting to show encounters between American naval aviators and what the Pentagon has labeled unidentified. Yra, by the way, tikrai labai gerų video. Tokių tiem ateivių fanatikam yra tikrai gerų video. Kur čia buvo, actually, kur Pentagonas galų gale parelysino tos video, kurie jau ilgą laiką egzistavo, kur tiesiog negali paaiškinti. Turi porą teorijų, bet negali paaiškinti. Tai yra labai gerų tokių dabar, žinai, kad galėtum savo teorijas kurti. Bet tada buvo tas tyrimas, aišku. Amerikos ten užsakytas, ten Pentagono ir panašiai tyrimas buvo. Nu ir galų gale nieko konklusiv negali pasakyti. Tiesiog negali užtikrintai sakyti nieko. Nes nėra įrodymų, tiesiog nėra įrodymų. Tai, kad kažkoks yra video, kur tu nelabai gali paaiškinti, ar čia nauja technika, ar dar kažkas, tam tiesiog nėra. Kol ir Damič kažką numetė. Prieš metusgi kongresas atskleidė pusiau oficialiai. Ką atskleidė pusiau oficialiai? Ai, tai tu linkini tą jo, kur jo, apie tą patį ir kalbu. Ok, tai jo, ką turiu minėti, ir tenas Pentagono, tas oficialus galų galę ten jie kiek pusę metų tyrė ir panašiai, visus tos video ten, kur, ar Trumpas atrodo buvo užsakęs tą ten tyrimą ar dar kažką, galų galę, tyrė, nu ir išvados galų galę. Yra nepaaiškinamų fenomenų. Tiesiog yra nepaaiškintų fenomenų, kur mes jau nežinom kas. Gal koks advanced dronas kažkieno, gal ateiviai, mes tiesiog nežinom. Ir viskas. Ir nėra jokių, kad teiks sakyti. Bet čia vat mes sueisim į toj savoką, ką reiškia žinoti, o nespekuliuoti ir
kokia kartelė yra, kad tu galėtum sakyti, ateiviai egzistuoja, pavyzdžiui, arba mes esam stipriai užtikrinti, nestipriai užtikrinti, o kaip mes įsitikinę, kaip mokslai yra tie lygiai, žinai, kad ten 95% tikrai ar kažkiek. Nieko panašaus kol kas nėra, tyrimai daryti, ten tipo nieko panašaus. Dabar aišku, visą laiką galima sakyti, kad tai aišku, jie slepia tos dalykus ir čia viskas konspiracija nuslėpti. Įmanoma, vėlgi, įmanoma, bet kam gaiš laiką ir tikėti tiesiog, kai gali tiesiog laukti informacijos ir kai bus informacija, tada žinoti kažką, o ne tiesiog aklai tikėti, nes tas tikėjimas aklai, jeigu linksma, gali ten aišku tikėti ir horoskopais ir kom tik nori, whatever. Bet jo, reikia atskirti žinojimą, nuo tikėjimo nėra jokių įrodymų dabar šiame akimirkai, kad ateiviai egzistuoja ir jisai, kaip suprantu, jokių net nepateikė. Tai... Ir by the way, nėra jokių įrodymų šis, kad gyvybė egzistuoja kažkur toliau žemės. Jokių įrodymų dar nėra. Phenomena. Congress has convened hearings to determine what the Ateiviai faktas, kad egzistuoja, tai gal ne tokia forma, kokia mes galime, ir šis nėra faktų, kuriuos sugebėtume identifikuoti. Ką reiškia žodis faktas? Nes ne. Faktas nėra, kad ateiviai egzistuoja. Tokio fakto nėra. Toks faktas neegzistuoja. Arba tu nežinai, ką reiškia žodis faktas. UAP are and what threat they might pose. If UAP do indeed represent a potential threat to our security, then the capabilities, systems, processes, and sources we use to observe, record, study, or analyze these phenomena. Moksliniais skaičiavimais yra hipotezė tokia. Taip, yra hipotezė tokia. Tam, kad mokslinį skaičiavimą tą paskaičiuoti, kaip ta formulė... Drake equation, jo, aš vis pamirštu. Drake ta formulė yra taip. Ir jai įeina kintamieji, ten ar 7 ar 8 kintamieji, kurios ten ar daugina ar kažką, ir tipo tas šansas, kad egzistuoja gyvybė. Dabar tam, kad ta formulė tipo kažkokį rezultatą duotų, reikia žinoti tos kintamosius. Mes tos kintamosius galim tik spekuliuoti. Ir priklausomai nuo to, kokį mes tą kintamą įrašysim, gausim arba labai didelį šansą, kad gyvybė egzistuoja, arba visiškai mažą. Bet tai toli gražu iki fakto. Mes net nežinom tų skaičiukų. Mes žinom kaip faktą, kad Žemė egzistuoja gyvybė. O ten reikia įvesti daugiau tų. Tai mes tiesiog nežinom. Ką aš skaitau gyvybė, čia nesvarbu, vėlgi, grįžk. Formulė yra kintamieji, į kurių mes nežinom, ką įvesti tikslių skaičių. Vis tie skaičiai, kuriuos įvedam, ne vis, man atrodo, vieną, ten galim įvesti ar keli, žinai. Bet jie yra spekulacija, jie yra spėjimai. Optimistiški, pesimistiški ir jie drastiškai skiria drastiškai pakeičia rezultatą. Ir vapšiai kitas dalykas dar, mes nežinom kokią tikimybę, kad gyvybė iš vis užsimegs. Tai vėlgi, tai grįžt dabar, ateiviai faktas, kad egzistuoja, tai nėra faktas. Labai dideli šansai, tu negali to teikti, nustok rašyti ir paklausyti, tu negali to teikti, kad labai dideli arba faktas, kad egzistuoja, nes tu nežinai tų kintamųjų ir nieks nežino. Aš tiesiog išprotėsiu, jeigu aš pradėsiu su streamo idiotai šiate kalbėti, kur nesupranta basic dalykų, kaip formulė veikia, aš išprotėsiu. Apie tą pačią Drake formulę, pažiūrėk video YouTube'ai, gal tau paaiškins. Priklausomai kokius tu skaičiukus įvesi tą formulę, bus arba garantuotai gyvybė egzistuoja, ar kad praktiškai nėra šansų. Mes nežinom tų skaičių ir viskas. Net jeigu visos sąlygos yra, kaip vanduo, kur mes įsivaizduojam, mes net tada nežinom, koks šansas yra gyvybei užsimegzti. Tame yra esmė. Need to be classified at appropriate levels. The Department of Defense has established a special team, formerly known as the UAP Task Force. Recently... UAP, Unidentified Aerial Phenomena, jo atrodo taip yra. Bet labiau, kad yra, nei kad nėra. Tu negali to teikti. Tu negali teikti nei vieną, nei kitą pusę. Tu turi sakyti, mes nežinom, nes mes nežinom. Viskas, kas eina iš to, yra spekulacija. Bet ką tu darai, tai tu jau teigi vieną arba kitą pusę. Tarsi tu žinotum kažką, ko niekas nežino. Kad labiau tikėtina, nes pirmą tu pradėjai, kad yra faktas. Ne, mes nežinom. Tai va, ties to ir būk, kad tu nežinai, ar yra labiau ar nelabiau, neprisim pusės, o tada sakyk, kad nežinai.
Bet tu pirmas sakai, kad faktas, tada labai tikėtina, tada labiau tikėtina, bet aš tau dar kartą kartoju, nežinai, mes negalim to teikti, nes nežinom. Fucking hell. He renamed the All-Domain Anomaly Resolution Office, or ARROW, to investigate. Čia pavyzdys, kai geriau tiesiog nustoti šnekėti, kai nežinai, ką kalbi ir God damn So it. far, they have not confirmed any of them to constitute proof of alien life. Officially, the government continues to state we are. Ja, čia pretty much visi tie unidentified aerial phenomena, beje, jas neveltui pervadinėjo. Buvo UFO. Unidentified flying object, tipo objektas. Bet tada buvo tų įvykių visokių ir panašiai, nes keitė pavadinimus keletą kartų. 4 minutės prašiau, beje, Jesus. Keitė pavadinimus to, 3 raidžių junginio. Tam, kad nes, pavyzdžiui, buvo kažkoks įvykis, kur tenais, radarus išfiksavo dar kažką, žmogus pamatė, kas tai yra UFO, ne, techniškai ne UFO, net ne objektas, o fenomenas gamtinis ir paskui paaiškina reiškinį, ten šviesa lūžo, dar kažką, tipo, ir tokių buvo atvejų. Tai dabar daug geriau vadinti iš tikrųjų yra tie UPA, Unidentified Aerial Phenomena, atrodo, nes daug kas krenta į visokius fenomenus tokius labiau ir panašiai, nes, prasiplėtė, ką mes skaitom tą. Ir tai, kad dabar neturim paaiškinimą, nereiškia, kad nepaaiškinama ir tikrai nėra įrodymas, kad ateiviai, tame problema yra. Ir, žiūrėt. Faktas, kad mokslininkai linkia pasisakyti už tai, kad ta gyvybė kažkur egzistuoja, nope. Karoči, nustok rašyti, tu nežinai, ką reiškia žodis faktas, mane tiesiog trigerini. Nori šnekėti, ateik į Discordą šnekėk, aš nenoriu skaityti tavo daugiau autizmo čiate. Investigative team is speaking out, telling a stunning story. Įrodymų tam nėra ir mes nežinom, nėra faktų ir mokslininkai dauguma nesutarė kažkur, nėra konsensuso jokio, tiesiog nustok rašyti nesąmonės. Exclusive television interview. Gerai, tai čia interviu dabar jau rodys, atvaro jisai. Ir čia jau prasidės autizmas, kuris jau prasidėjęs. Maybe start off telling me your name and who you are. My name is David Grush. I came from a blue-collar family in Pittsburgh. I didn't have the money for college. Always admired people in uniform. And I've always wanted to be a part of something bigger than myself. 18 years ago, I got an Air Force scholarship. Always wanted to be a part of something bigger than myself. Ir sukūriau savo konspiracijos teoriją, kur, karoči. Physics. I originally commissioned on active duty in the Air Force. Served 14 years in the Air Force. I look at this photograph, Dave, and I see a very proud officer. I was getting promoted to captain when I was deployed. And you still love your country, don't you? Absolutely. A career intelligence officer, Grush spent time on the ground in Afghanistan and man čia neįdomi šitos istorijos. Įrodymai įdomiau būtų, bet jie turi pateiktą istoriją. The US for 14 years. My last position, which I left in April of 2023, I co-led the UAP portfolio for the National Geospatial Intelligence Agency, and some of the highest officials within the Department of Defense and Intelligence community used to call on me to advise them on some of the hardest target sets that the country had. You are one of the most trusted former intelligence officials in the US defense and intelligence establishment. Yes, I was. You were trusted with the most intimate secrets. Yes. And he says the most earth-shattering of those secrets were revealed after 2019, when he was invited to join the UAP task force. You had the security classifications to go anywhere and ask anyone anything. Perspėjau, pirmas perspėjimas, antras perspėjimas taimautas, trečias bus banas. Į chatą tu nerašai nieko, kalbėt gali tik Discord'e balsu. At one point in time, I was extremely highly cleared. What conclusion did you come to at the end of your time on the UAP task force? The UAP task force was refused access to a broad crash retrieval program. When you say crash retrieval, what do you mean? These are retrieving non-human origin technical... Kaip? A broad crash retrieval program. Jie turi programą, okay. What do you mean? These are retrieving non-human origin technical vehicles, call it spacecraft if you will, non-human, exotic origin vehicles that have either landed or crashed. We have spacecraft from another species. We do, yeah. Matei pats, taip?
Quite a number. Iš kur žinai? No. I thought... You're kidding, o klausk, iš kur žinai? Ar matei tu? Iš kur šitą žinai? Pateik kažkokį įrodymą. Fuck me! Man neįdomu jo credentialai, man neįdomu tas dalykas. Ir tai interviu, blėt, ėmėjai. Ar tu juokauji? Įrodymai turi būti. Ar turi kažką, blėt, god damn it. That was totally nuts. At first I was being deceived. It was a ruse. People started confiding in me. They approached me. Palatai. Plenty of current and former senior intelligence officers that came to me, many of which I knew almost my whole career, that confided in me they were a part of a program. They named the program. I've never heard of it. And they told me, based on their oral testimony... Tai čia jam pasakė. Jis pats net nesusidūręs čia bus. Jam sakė kiti pareigūnai viduj. Gerai, kurie tada? Irgi nesakys to. Tai čia pats tingiausias būdas, jeigu tu nori 15 minučių šlovės tokios gauti. Aš dirbau ten, va mano credentialai, aš tikrai dirbau ten ir man sakė pareigūnai. Nu, aš nesakysiu, kas man sakė, nes, nu, ten aš jų privatumo noriu apsaugoti. Bet man daug kas sakė, patikimiausi patys. Tiesiog visas programas man sakė, nu, okei, nu, ir ką, tikėt man ne. And they provided me documents and other proof. Dokumentus ir kitus įrodymus. Kokie tie įrodymai ir kur tie dokumentai? UAP task force was not ir tu negalės duoti. Nes taigi įslaptinti jie bus. Kaip, blėt, karočiak, tu nahui. Mane, aš išpratėsiu. You are alleging that the US trust me, bro. Concealing the existence on this trust me, bro. Of alien life. I would couch it as non-human intelligence, NHI, like we would like to say in our language. Why do you say that? Why do you say NHI? I don't want to necessarily denote origin. I don't think we have all the data to say, oh, they're coming from a certain location, and I couch it as somebody who studied physics where maybe they're coming from a different physical dimension as described in quantum mechanics. We know there's extra dimensions. Fuck me! Kai aš klausiu, kas yra protingas žmogus, visą laiką sakau gerai, negali būti pagal profesiją. Kažkoks negali būti klasifikatorius, kad tai būtų tiesiog savo darbą išmano. Nes jisai gali būti intelligence officer labai geras, savo darbą išmanyti, bet tai nereiškia, kad jis protingas žmogus pagal mane. Nes jeigu jis kažką kitką pradės daryti, jis gali pasirodyti, kad neturi nei kritinio mąstymo, nei nieko, ir jis yra totalus daunas. Ir mes matom pavyzdžių pilną. Ten nuo Elonų Muskų ir panašiai visokių. Jie galbūt išmano savo dalyką labai gerai, bet tada jie eina į politiką ar į kitą dalyką. Ir tenais yra visiškai idiotai. Ir tiesiog pasirodo, kad jie iš tikrųjų debilai yra. Bet savo vieną dalyką tikrai gerai išmano. Dabar šitas pradeda kvantinės mechanikas vos necituoti. Kad ateiviai, tai ten gali būti iš kitos fizinės dimensijos, nes tai kvantinė mechanikas. Man tas sako, kad tai yra toks tipas žmogaus, kur pradėjo domėtis kitais dalykais, prisiskaitė forumo postų kažkokiur, kur jam ten naudoja kaip flat eartheriai labai gerus argumentus apie kvantinę fiziką, kaip ten tiek gyvi žmonės, kai kurie irgi mėgsta kvantinę fiziką paminėti, dar kažką, kur nieko nesupranta apie, ne pirmo dalyko, bet... Kadangi debilai, jam atrodo, kad supranta. Ir tada tu, kadangi debilas ir nesupranti, kad nieko nesupranti, tu eini televizijoje pasakoja apie kvantinės mechanikas. Duok man credentialus, kad jisai galėtų iš vis paminėti žodžius kvantinės mechanikas. Nes jis davė credentialus, kai jisai dirbo Air Force prie security, prie to intelligence. Neparodė jokių kvalifikacijų, kai jisai su kvantinė mechanika iš vis susijęs, bet jis dabar tą naudos ir tos buzzwordus naudos, kad įrodytų savo teiginius, kuriems įrodymų jokių neturi. Karočią. Due to high energy particle collisions, etc. And there's a theoretical framework to explain that. Yeah. Just let me cut to the quick though. You're saying there is an intelligent species engaging with this planet. Yes, that's potentially extraterrestrial. Yeah. I speak for everybody sitting at home. That is a shock. It was to me, and I had a lot of sleepless nights. Grush says he's never personally seen non-human intelligence, but he's spoken to enough people directly involved in what he calls the program that he's convinced it's real. I started out as a non-believer. I came to the problem as a hardcore physics guy, intel officer, so I have a, excuse my language, high factor. I was very methodical, interviewing people who didn't know each other, making sure this wasn't some kind of cover-up of some other program.
He says he pressed to gain direct access to this program, and that's when his trouble started. Grush claims his investigation was stymied, his requests for access rebuffed. Visiškai viskas, ką jis sako, yra įmanoma, kad yra teisybė, bet reikia kažkokių įrodymų. Ar yra bent lašas įrodymų? Ne jo istorija, ne jo pasakojimas. Yra bent lašas, bent vienas dalykas. They shut the door in my face. They denied me access to these programs. Soon after, he says he endured reprisal. Aš nelabai suprantu, apie ką čia Goda man dabar žiūrėti. Ar čia tu kažkam linkini kitam? Ar apie ką mes kalbam? 10-20 to video čia ar susiję? Nu, man dabar užpausint šitą. A ne, čia net nėra 10-20, čia tik 9. Ai, tu netagini jo, aš nesuprantu jo, sorry, su kuo tu kalbi. Nesvarbu, galvoju, kad čia man... Never mind. And retaliation from above. Video, he never then mind. reported that information to the Intelligence Community Inspector General. That's why he's filed this whistleblower complaint. He says that experience is why he decided to go public here and in a recent article written by Leslie Kane in The Debrief. You're not being paid for this interview? No, I'm not. Why are you doing this? It's a sense of service, you know. Call me a Boy Scout or whatever. It just when I saw the kind of wrongdoing I did, I don't want to be 60, 70 years old in the future and have that, you know, coulda, shoulda, woulda kind of feeling where I could have made a difference. I do not want to live a life of regret. Bet to vyro veidas atrodo pastumdėlio, kuris dabar gavo eterį. Man labai nepatinka, kai žmonės šitą naudoja seną gerą pseudomokslą, kur veidas pasako kažką ir ten mėgino padaryti, kad vos ne mokslas būtų, bet yra pseudomokslas, kur tipo, pagal veidą, kad tipo, galėtų nustatyti, ar žmogus geras, ar blogas, ar kažkokius brožus turi. It's all bullshit. Mes šveidų nieko negalim pasakyti, visiškai nieko negalim pasakyti. Tas įrodyta jau daug kartų buvo, kad nieko negalim pasakyti. Spėjimai tik tais ir viskas. Žinai, jeigu per veidą bus, žinai, didelė mėlynė, tai mes galim spėjimą daryti, kai jis pizdi gavo tik ką, bet, supranta, apie tos veido brožus ar dar ką, tai visos tos teorijos, kad iš veido atrodo, kaip, kad jį ten spaudė, it's all bullshit. You are saying to the human race, for the first time, an official intelligence representative at a high level from the US government is saying publicly, we are not alone. We're definitely not alone. Absolutely, the data points empirically that we're not alone, yeah. What data points empirically? Ką tai reiškia? Data points empirically. What data points empirically? Tai yra buzzwordai, jis net nežino, ką tas reiškia. Pateik bent vieną tą data point, kuris įrodytų tą. Tokio nėra. Fuck. You've said... Jau vien tai, kad tokį dalyką pasako, jis man nėra patikimas. Vien, kad tokį dalyką išlement gali. Parodo, kad jis actually nesupranta, ką šitie žodžiai reiškia. Jis neturi to mąstymo. Tai kokio šūdo jis karoči. That we have, the United States has spacecraft, intact craft. We do. Do we have bodies? Do we have species of... Well, naturally, when you recover something that's either landed or crashed, sometimes you encounter dead pilots. And believe it or not, as fantastical as that sounds, it's true. Have you seen spacecraft? I've seen some interesting photos and I've read some very interesting reports. But he says the specific documents and photos that would prove his claims are still classified and he cannot disclose them. Tai aišku negali parodyti, nes taigi classified, jis būtų atnešęs fotkę su ateivium, kaip selfius daros ir peace-signus pisa tiesiog į viršų, ir kaip po šotą daužo. Kaip kebabą valgo, bet negali, nes classified. Bet patikėkit jo, jis nemeluotų, jisgi nemeluotų. Empiriški data pointai, karoči. O aš čia pertrauksiu dabar video, kad padėkočiau savo Contribui rėmėjams, kaip ir žadėjau. Tai labai ačiū tiem, kas remia Contribui platformai, kas neremia, pagalvokit, gal verta, gal neverta, jūsų apsisprendimas, ten yra biški pliusų, pavyzdžiui, vodą galima pažiūrėti bus streamo, YouTube'ai kitą rytą iš anksto pamatyti pokalbius ir panašiai.
Discordo rolė, jeigu kažkam tokia įdomi ir taip toliau, bet svarbiausia mano padėka, gerai, tai pagalvokite apie rėmimą Contribui, nuorodą į ką video apraše, o dabar grįžtam prie video. Here, let's deal with the issue of your credibility. Why should we believe you? You're just somebody. Kodėl jie tokius klausimus užduoda? Why should we believe you? Įrodymai, tik įrodymai. Iš vis, kodėl mes kalbam, kum tikėt, kom ne. Tikėjimas iš vis turėtų neegzistuoti. Iš vis, fakt tikėjimas, gerai? Coming out of nowhere, making claims that we really ultimately can't prove. Yeah. Well, we provided the proof internally to the Inspector General and the Hill staff, and we went into all the details. I mean, I have the credentials. I was an intelligence officer on the UAP task force. But let's face it, allegations of aliens and their spacecraft are hard to accept, even coming from a respected insider. Even if you call them NHI and UAP, how could such NHI travel to Earth in the first place and go undetected by the general public? Grush says the craft may not be travelling through space as we understand it. It is a well-established fact, at least mathematically and based on empirical observation and analysis, that there most likely are physical additional spatial dimensions. And you could imagine in 4 and 5D space where what we experience as linear time ends up being a physical dimension in higher dimensional space, where if you were living there, you could translate across what we perceive as a linear flow. So there is a possibility that, and this is a theory here, I'm not saying this is 100% the case, but it could be that this is not necessarily extraterrestrial, and it's actually coming from a higher dimensional physical space that might be Lygiai taip pat gali būti, su tiek pat užtikrintamumo yra, gali būti, kad ateiviai tave dabar pro burną pisa iš kitos dimensijos. Neskau, kad taip 100% yra, bet yra įmanoma, kad kitoj dimensijoje dabar ateiviai, jį pro burną pisa. Dabar, Tokio lygio pasakymai, tokio lygio teorijos, tie, kurie nori tikėti dalykais, o čia yra įrodymai, nenuginčiami faktai, tik egzistuoja, nes tai patvirtina viską, ką aš galvoju savo galvoj, taigi, ir man nereikia kritiškai mąstyti. Taip pat lekstučiai visokie ir jo žiūrovai, patinka, ką sako kažkas, reiškia įrodymų net nereikia, reiškia tai teisybė, nes patinka ir man atrodo teisingai. Ir čia lygiai taip pat dabar, tie visi konspiratorikai, visi, kur nori tikėti ateiviais, jie galbūt ir egzistuoja. Galbūt mes ir vėl vis turim, bet šitokie tada lopai ateina, metai iš metų ateina ir pasakoja savo teorijas, be jokių įrodymų, be nieko, tos pačius šūdus velia. Ir tie konspiratorikai, vėlgi, be jokio kritinio mąstymo, be jokio vertinamo, ką šitas žmogus sako ir kažką gali įrodyti, tiki, nes jiem patvirtinęs, vėlgi, išsijungia mąstymas. God damn it, over and over tas pats. Located, right here. What can you tell me about these craft, these technologies? Why do you know it's exotic? Based on the very specific properties that I was briefed on, Jūs galit nelinkit man 15 video, legit man čia atveju buvo apie 10 YouTube'ės video. Aš negaliu jų visų junginėti, pausinti ten, aš žiūriu šitą, ar čia iš vis susijęs su kažkuom, ar ką jūs metat. Norit, kad pažiūrėčiau, aš nežinau, gal Discord'ą, aš nežinau, ką daryti, kai tai tiesiog 10 linkų čiate. Net nežinau, ar su manim kalbat ar ne, ar čia susijęs su tema, ar kas vyksta. Nes taip, kaip jūs įsivaizduojate dabar 3 video, tai aš užpausinu video, įsijungiu kitą, tai aš tada jau ir taip 13 minučių pusę valandą žiūriu, bet taip, aš nežinau, ką daryti. Na, apie nuomą, čia iš vis relevant tada, okei. Aš nežinau tiesiog, ką man su tais linkais daryti. 10 linkų čiate. Nežinau, ar man linkina, tipo, aš nežinau, ką darysiu jais.
strange, heavy atomic metal. Po šito aš turiu ką žiūrėti, aš daug ką turiu žiūrėti jau savaitę į priekį, žinai, sulinkinant video ten. What the emergent properties are, but Tiek Discord'e gal meskit kažką, ar dar kai, arba bent parašykit, kad linkas čia ne į temą, nes, bet jo, dabar aišku, kad ne į temą. Paskui įsijungsiu gal, bet, nes matot, aš net įsijungti dabar negaliu, nes tipo, vat aš įsijungiu, visų pirma, gali šitam atidaryti, aš turiu užpaužinti ten į kitą įsidėti. Nu, tai yra žiaurus interruptionas, nu, tipo, toks temai, kurią mes žiūrim viskam, tipo, ir dar kai nesusijęs yra, arba ten, žinai, pauzint, labai, jo, toks, todėl aš jo net neįsijungiu ir tada chatas pasislenka ir man nebėra tų. Viskas gerai, tiesiog, nu, aš nežinau, ką man daryti su tais linkais ir kaip man elgtis. Prašyti, kad Discord'ą žmonės mestų, bet, nu, čia neįmanoma bus, nes žmonės ateina tiesiog numeta. Ką man reikia daryti su tais linkais, tai nebent kažkas pasako, kad čia, nu, dabar į temą, tai man tiesiog reikia nusikopinti linką ir į TXT failą įsidėti. Ir tada po streamo pažiūrėti, ar jie iš viso buvo relevant, ar čia yra į ateitį. Jo, man atrodo, man taip reikia daryti. Dabar aš net nematysiu. Ką jūs metėt, keleivis ten metė, bet ten su Goda kalbėjo, Goda 2 linkus metė. Tai man realiai tos linkus, reikia kokį parsinimo šitą parašyti, kad man, iš tikrųjų, aš galėčiau Pythono kodą parašyti, kad paskui logą paspaudžiu vieną, žinai, bat failą ir man tiesiog visus linkus, nu, nuskanuoja nuo chat logo visus linkus. Nereiktų pačiam net copy-pastinti, aš po streamo galėčiau tiesiog šitai, bet anyway, gerai, žiūriu toliau. Grįžtam prie šito idioto, ble. Yeah, they're sophisticatedly engineered, certainly not by humans. And while Grush says the US has gleaned some insight from these materials for military use, so much more could be done if academia and the private sector had access. It's totally nuts that humanity as a whole, especially, you know, the U.S. citizenry as a whole, they're not even benefiting from broad research on this to solve, you know, propulsion, energy issues, novel material science that can improve people's quality of life. It's just totally nuts how it's been protected and inhibits progress. If you're right, if you're telling us the truth, everyone, the entire American public, has been lied to for decades. Yeah, there's a sophisticated disinformation campaign targeting the U.S. populace, which is extremely unethical. Yra turbūt labai daug dalykų, kur valstybės, nu, nesako savo žmonėms. Čia nebūtų ypatinga naujiena, bet ateiviai būtų naujiena, pati ta būtų naujiena gera, bet tai, kad meluoja ir slepia kažką, tai aišku, kas tikis kitaip. Ethical and immoral. Coming up, how long has this been going on? A lot of the things I was briefed on were very shocking. Įdomu, jis patieks actually nors lašą įrodymų. So let's start from the very beginning. You say it's a 90-year cover-up. Just about, yeah. 90 years. 1933 was the first recovery in Europe, in Magenta, Italy. They recovered a partially intact vehicle. It's long been known that the regime of dictator Benito Mussolini documented numerous UAP during this time. This internal memo from the Italian secret services includes crude drawings of the UAPs. It's true, it's real. Yeah, that actually happened. Italian government moved it to a secure air base in Italy for the rest of kind of the fascist regime until 1944, 1945, and you know the Pope Pius XII back-channeled that. So the Vatican was involved? Yeah, and told the Americans what the Italians had, and we ended up scooping it. So let me be very clear about this. You're saying that the Catholic Church, the Vatican, they know about the existence of non-human intelligence on this planet? Certainly. Grush says shortly after the dawn of the atomic age, another major crash recovery took place. You've probably heard of it. What can you tell me about the Roswell craft? Fortunately, those details were not approved for me to talk about right now. This much we know. Pala.
Fortunately, unfortunately. Me about the Roswell craft. Fortunately, those details were not Jis pasakė fortunately, kas netinka. approved for me to talk about. Those details were not approved for me to talk about right now. Bet taigi jisai whistlebloweris. Bet jis dabar pasakė, kad apie šitą negali šnekėti, nes jam neaprūvino tų detalių, kad apie jas galėtų šnekėti. Bet tai reiškia tai, kad dabar sakai aprūvino, kad tu gali apie tai šnekėti, jis tada nėra whistlebloweris. Kaip čia suprast? Right now. This much we know. In 1947, That made zero an object sense. crashed in the New Mexico desert near the town of Roswell. The Air Force recovered material described as metallic and rubbery, though the government changed its story as to what it was, calling it a flying disc at first, then a weather or spy balloon. It just read ridiculous to me that the US Air Force had changed its story. Yeah, and they added additional elements over time and tried to conflate additional programs to explain some of the events. Why are these things crashing? Yeah, you know, some are landed, some are crashed, and I think that's an interesting discussion that's come up, you know, as advanced as, you know, we are, you know, as humans, right? You know, planes crash, cars crash. Just because you're some advanced sentience that has advanced technology doesn't mean some small percentage of your, I'll use the Air Force term like sorties, you know, meet an unfortunate operational conclusion, as we might want to say. Most people would tell you the Roswell incident has been thoroughly debunked. In fact, the Air Force published this report in 1994 to put the issue to rest once and for all. Grush has read it. That analysis I did was a total hack job, and even anybody with analytical skills, if you read it, you can deduce that they're conflating multiple. Kaip man patinka, nu plet. Bet kas kitas kalbėtų, gal, nu bet kiekvienas sakinys, kaip jis kalba, dar aišku paminės, kad bet kam yra aišku, kad ten buvo nesąmonė popierius, bet kam su analitiniam smegenim. Tu girdi visus didžiausius idiotus iš karto, Lekstučiai, ten gyvas žmogus, Dainius, ten visi tie, visus jos girdi, nes čia jų pačių didžiausių dalbajobo eilutės. Žmonės su analitiniais mąstymais, su tie, kurie protingesni, su loginiu mąstymu, jie tai žino teisybę, jie mato. Tu visą laiką apeliuoji ne į įrodymus, o į kažką, va tokio. O ne, kad neturėtų to išvis būti. Jeigu tu iš tikro turėtų, neturėtų nieko net būti. Kaip ir prieš tai sakinį, kur pasakojo apie Roswellą tą. O, kad pirmiausia, kariuomenė pavadino taip, flying disc, tada pakeitė į oro balioną, dadėjo informacijos, taip dažniausiai ir būna, kai tyrimą daro. Taip. Ar tu kėlė tos klausimus, ponai kritinė mąstymė, analitinės smegenys, ar kėlė tos klausimus? Ne. Jie dadėjo informacijos. Ateiviai reiškia, nes jie dadėjo informacijos, tai ateiviai jie bando nuslėpti. Yra 100 skirtingų versijų, kodėl galima dadėti informacijos ir patikslinti ir panašiai. Dabar jisai invokina tą, taigi analitinės smegenys, jeigu turi, ten matosi, kad jie sumaišo dalykus, tai tu geresnius duomenis pateikai. Nieko, tai yra visiškai nieko. Jis mane trigerina ir visi žmonės, kurie tik iš tą nesąmonę trigerina ir... Who personally witnessed it were totally imagining things. They concocted that whole report just to disinform. So the reason for the secrecy exactly is what? Feudalistic dominance, who can have both asymmetric technology for, it seems like, just fueling the war machine. Grush says that through the 50s and 60s, encounters with the NHI continued, as did the cover-up. One incident in 1967, about which multiple Air Force veterans have gone public, involved UAPs tampering with the nuclear missiles at Malmstrom Air Base in Montana. They saw a craft, appearing to be intelligently controlled, hovered over a nuclear weapons silo and shut down 10 nuclear ICBM missiles. It certainly looks like they want to understand how far we've advanced in our nuclear fizzle kind of technologies at the very least. I mean, it looks like preparatory probing activity. Gerai, žinokit, šitas man turi yra dead giveaway, kai jisai conspiratoric nut job.
Jeigu tu pastatysi, tarkim, 10 žmonių, kurie nėra girdėję konspiracijos teorijų, ne? Ir jiem parodysi, actually ateivius parodysi. Arba, nežinau, belenką parodysi. Nu, ar jie dais random išvadų, kad, nu, čia ateiviai tada atskrido, kai, vat, atominė, ten šitos branduolinės bombas, kad žiūrėti, kaip čia mūsų technologija. Čia yra fanfictionas, čia yra tos teorijos konspiratorikų, kur prieš 5 metų sukūrė. Nu, gal ne prieš 5 metų, žinai, nu, jo, prieš 7 metų, tipo. Kad va, čia tas įvykis, jie atkasė tą įvykį, kad tenais dėl kažkokios priežasties kažkoks ar objektas, ar dronas, ar lėktuvas, ar testas, kažkas, mes nežinom. Shutdownino tos ICBM-us su brandoliniam tom ir jie naudoja tai kaip ateivių. Ir tada va, teorija yra visa, kad jie čia skanuoja, kaip mes ar nesusinaikinsim čia, kokios mūsų galimybės. Bet ar tai iš vis susijęs su to, ką jis pamatė ir ką jam, tai yra nepamatęs, nieko pats nematė, ką jam pasakė? Ne, nes čia greičiausiai jis kažkur, sakau, išgirdęs tų konspiracijų teorijų, prisiskaitęs, įtikėjęs pats. Nes čia toks dalykas, kur jeigu tu labai įnikęs būsi tas visas konspiracijas, tu va tą žinosi įvykį ir tu tikėsi, kad ten tikrai ateiviai buvo. O jeigu ne, tu greičiausiai apie nieką net nežinosi, tai kodėl jis pasakoja apie dalykus, kur greičiausiai tikrai net neturėtų žinot, bet žino, nes, man atrodo, jis tiesiog actually tarp tų konspiratorik nutjobs ir tiek ir nori įtikinamai gal skambėti ir prisiskaitęs, o gal ir pats įtikėjęs actually to yra, bet jo, nežinau, įrodymų toliau nėra. Aš tikiu ir ką, kiti tiki Jėzum, Buda, Šiva ir taip toliau, aš tikiu jais, kiekvienais gali rinktis ir dėl to nereikia čia pašaipas išreikšti. O kodėl tu sakai, kad nereikia pašaipas išreikšti? Aš išreiškiu pašaipą. Visi, kas tiki Jėzum, krikščioniai yra tenais, Buda ar Šiva ar panašiai, yra debilai. Tie, kas tiki dalykais, kurie neturi įrodymų, yra debilai. Tu pasirinkai tikėti ateiviais, tu esi debilas. Aš galiu tą sakyti. Ir kodėl tu teigi, kad nereikia čia pašaipiai išreikšti? Aš labai tiesiai tau įsireikšiu. Tai yra debilai žmonės be kritinio mąstymo, kuriem fantazija yra svarbiau už realybę ir jie man yra labai menkesni žmonės. Ir ką? Ir intelektualiai menkesni, ir vertybiškai menkesni. Aš galiu visiškai tokią nuomonę turėti ir viskas. Žmogus turi tikėti to, kas yra aukščiau už jį patį. Tai nėra faktas, tai yra tavo nuomonė. Aš manau, kad žmogus neturi tikėti, kas yra aukščiau už jį patį. Man atrodo, tai yra didžiausias nuodas žmogaus smegenim ir pažinimui ir ką gali žmogus ir jo potencialui. Tai yra kaip tik neigiamas poveikis. Ir aš atkreipsiu dėmesį į visas religijas ir panašiai. Tai, kad kai kuriems žmonėms reikia tikėjimo, yra liūdna, bet mes jiems galime padėti ir be tikėjimo. Tai, kad jie atsigręžia į tikėjimą, tai yra įda labiau mūsų civilizacijos. Tai tavo teiginys, kad turi kažko tikėti? Ne, neturi. Lengviau paaiškinti dalykus, kurių nesupranti, nu come on. Nereikia norėti paaiškinti visų dalykų, kurių nesupranti. Bet religija ir tikėjimas nepaaiškinsiu, mokslas paaiškins. Todėl aš sakyčiau, tikrai nereikia tikėti ir visi žmonės, kurie tiki dalykais be įrodymų, tiesiog yra debilai. O jei iPhone'ą parodysi, kiek Amazonės genčia ir, pavyzdžiui, 200 metų atgal, čia ne man jau turbūt, aš nežinau, tarpusavį čia. Pareaktinti Speedo ir Lastymą Turkijoje, aš vėliau jau, kažin, ar turėsiu laiko ir Lastymą, bet vėlgi tu gali numesti linką ir aš pažiūrėsiu gal kokį tada kitą streamą ar kažką, dabar noriu šitą baigti su pirmo video, čia jau matau, kai jis labai užsitęsi. Stipriai Karalius aiškiai apie tikinčius. Aš turėjau ir debatų, gali pažiūrėti YouTube'e apie religiją ir krikščionybę, aš turiu gan aiškę nuomonę apie tai ir aš tiesiog kokią nuomonę turiu, tokia yra mano nuomonė, bet tavo pareiškimai, kuriuos tu pateiki kaip teisybę, kaip faktą, nėra teisybė ir faktas. Aš tik dėl to, nes tu tiesiog tos žodžius vartoji taip, kad mane trigerina. Kai tu parašai tokį teiginį, žmogus turi tikėti tuo, kas yra aukščiau už jį patį, tai nėra teisybė, tu negali to įrodyti. Tai tiesiog tavo nuomonė ir tu tokius dalykus rašai tarsi čia ne ir viskas. Gerai. Tai aš kitą streamą ateisiu ir priminsiu, kad pažiūrėtum, aš ne taip darau savo streamą, kad ateina random žmogus ir primena kažką ir aš tada žiūriu. Aš numesk linką, aš po streamo kažkada pažiūrėsiu, aš realiai kiekvienam streamui atsirenku maždaug ką žiūrėsiu, bent jau stengiuosi kiekvienam.
O nelaukiu, kad kažkas ateis, kažkada primins, ką žiūrėti. Tiesiog negali taip veikti. Tiesiog numesk tą vodą, aš pažiūrėsiu Discord'e ir jeigu ką ten įsidėsiu į savo schedule. Nes aš atsirenku video iš savo 20 video sąrašo, kurio žiūrėsiu, pagal laiką netgi, aš tarkim, 3 valandas sutalpinu. Jeigu ten bus, pavyzdžiui, 20 minučių video, aš jį galiu talpinti praškai bet kada. Jeigu bus valanda 20, labai sunku talpinti tokį. Tipo, aš negaliu tiesiog taip, gerai. Tai numesti tiesiog link ir tiek. Might be innocent kind of scientific gathering, could be... Matai, kad tu įrašų nesaugai, visi įrašai yra ir galų gali visi mano reaktai būna YouTube'ai. Tai visi įrašai yra kontribirėmėjim linkai yra, aišku, bet, įrašus aš turiu, bet galų gali visi reaktai vėlgi YouTube'ai yra, tai... Ne. Šitas Battle of Los Angeles esu apie jį kalbėjęs, ten prikolas visai buvo, kur šaudė visą naktį ateivius ir nieko tiesiog. Jo, YouTube'ai galima reaktus pažiūrėti visus mano kanale. Patį pilną streamo vodą, tai jis už paywallą iš tikrųjų yra, ten jų kontribirėmėjams yra, tipo. Bet jo, tie reaktai praktiškai 99%, labai retas reaktas, kurį pažiūriu, tipo, aš jį iškarpu, žinai, tik tai tuos tai visus praškai dedu YouTube. ISR probing. Meanwhile, Rush says the crash retrieval program continued. And while he won't reveal where... Jo, tikrai, jeigu tik pažiūrėsiu video on stream, tai tikrai dėsiu. Ir mano paskutinis yra reaktas irgi YouTube'ai, kai žiūrėjau, kai jisai į promą varė su tą panikę. Yeah, okay. Working with the technology have been putting themselves at risk. Okay, so a lot of them, were injured looking at some of this stuff. You can imagine the nuclear, radiological, and biological risk to looking at an unknown. And a lot of them have literally suffered physically because of their service. But as we know, anyone who's come forward non-human intelligence is behind these incidents has been dismissed as delusional or deliberately deceitful. If you're right, if you're telling us the truth, everyone, the entire American public has been lied to for decades. Interviu ėmėjas, tai tiesiog jisai milkina šitą visą garantuotai, nes, tipo, bet koks žurnalistas ar kažką klausia visai kitus klausimus. Čia actually tiesiog emocionalūs klausimai, jie tiesiog bando padaryti to, kad klikų gautų. Čia nėra nieko of substance. Sophisticated disinformation campaign targeting the US populace, which is extremely unethical and immoral. Coming up, 120 knots to the west. New evidence and perhaps new attitudes in a new age of UAPs. The American people need and deserve to know more. Has the US government changed its tune? Ir by the way, taip, paskutinius keletą metų, gal 4, 5 metai, 6 metai, gal mažiau, nežinau, paskutinius keletą metų tikrai pasikeitė biškiuką tas kalbėjimas apie ateivius. Apie galų galę, ne tai, kad apie ateivius būtent, o apie tuos UPAs, UFOs ir panašiai. Tipo, pasikeitė biškiuką, labiau rimčiau gal žiūri ir ta diskusija šiek tiek rimčiau vyksta. Bet vėlgi, jokių įrodymų, netgi vidinis tyrimas. Įdomu pasarė, kiek Lietuvoje yra žmonių tikinčių, kurie religiją, gal nerandu, nežinau šitą. Nežinau, labai daug idiotų yra Lietuvoje. Ir visam pasaulyje, gas. Sakyčiau, didžioji dauguma žmonių vienokio ir kitokio būdų turi prastą mąstymą. Arba neturi kritinio mąstymo ar panašiai. O kai didžioji dalis žmonių yra būtent tokie, tai jie tikės arba religijom, arba konspiracijos teorijom, arba lekstučių, arba taip, kad rusai buvo išprovokuoti ir karą sukėlė. Tiesiog, kai nėra kritinio mąstymo, kai nėra mąstymo ir jis nėra lavinamas, tu save atrasi belenkur idiotiškose vietose. Ir man atrodo, didžioji dauguma žmonių neturi išlavinto to visiškai, arba tiesiog neturi, aš nežinau, ar čia yra dalykas lavinamas, ar įgimtas, ar kažką. Tai jo, aš sakyčiau, didžioji dauguma. These are the videos that started it all. Footage captured by naval aviators on military-grade cameras that defied all prosaic explanations. Rush has investigated this one. Svarbu pas mane chatin nerašinėk tokių dalykų, taip užtikrinti ir viskas. Fighter pilots from the USS Theodore kliedesiai netoleruojami pas mane. There's an industry of debunkers out there on the web who say, oh, they've got this all wrong. It's a jet exhaust at a distance, and the aircraft's turning.
give me an answer on that. I had some optical engineering experts look at that and the Raytheon AT FLIR system based on the pixel saturation and apparent size. It's certainly something that's not a jet. It might be some kind of natural phenomenon that's quite strange, but it's not as simple as a jet. He has even stronger opinions about this UAP, now known to history as the Tic Tac, shot in 2004 in the Pacific by aviators off the USS. Vėlgi, šitos video jau coverino ir tas pats Pentagonas jos tyrė, ir tas pats Pentagonas jos turi. Tiesiog nepaaiškina, nežino, kas ten. Gal vieną dieną žinos, gal ne. Bet tiesiog tai nėra vėlgi įrodymas nieko, bet čia rašo unexplainable, no, unexplained, bet ne unexplainable. And the Tic Tac? Truly anomalous. Bet šitas čivakas turės savo nuomonę, kuri geresnė už ekspertų nuomonės ir visų kitų žmonių, tai, nes jis geriau žino, taigi įrodymų neturi, bet... Most likely, yeah. The videos were leaked in 2017, then officially released by the Pentagon in 2020. At the time, it seemed the Pentagon may have finally abandoned its... Beje, šitas buvo irgi geras. Tuos video nulykino pirmą. Ir konspiratorikai tos video dėjo, žiūrėkit, čia ateivių įrodymai, klėlė, ateivių įrodymai, nu, okei. Tada Pentagonas po kelių metų releasino patys tos video. Ir dabar visi sako, žiūrėkit, jie releasino įrodymus ateivių. Ne, jie releasino video. Tai neįrodo, kad jūs buvo teisus, kad čia ateiviai. Nes kai kurie sakė, kad čia video yra fake. Tai kai Pentagonas releasino, ką jie galėjo sakyti, kad mato, tie video niekada, nu, actually yra tikri. Ir čia buvo jo, čia buvo pretty cool. Bet kad įrodymai ateivių, ne, vėlgi, tame problema. Obsession with secrecy and decided to do what other countries have been doing for decades. Establish a properly funded... Kažkai sumažėjo naujienų apie Bermudo trikampį, seniau mačiau kažką nuštinant. Tai turbūt nes satelitų daugiau padidėjo ir viskas, ne? Aš atsiminčiau taip, aš niekad neskaičiau, nesidomėjau apie tą Bermudo trikampį. Daug tų istorijų visokių ten būdavo, bet greičiausiai dabar, kai satelitai, žemės coverage'as satelitais pagerėjo, komunikacija pagerėjo, turbūt ir išnyko visos tos tokios problemos, ne? I'm not sure, nesidomėjau, bet mano spėjimas būtų, kaip ir visos religijos nyksta, kuo daugiau sužinai, kaip ir dievai nyksta, kuo daugiau žmonės sužino, kuo daugiau mes actually sužinom dalykų mokslo dėka, tuo mažiau delusional dalykų lieka, kuriais žmonės tiki. Arba ne, arba tiesiog kūrė naujus, nes žmonės yra idiotai. Publicly accountable team to investigate reports of UAP. Dave Grush was part of that team. This is a hunt mission for what might somebody be doing in our backyard that we don't know about. The task force set about investigating these incidents, including more recent events like the odd encounters that took place during naval exercises in 2019 off the coast of San Diego. This video, shot on the USS Omaha and later leaked to documentarian Jeremy Corbell, has received particular attention. It either zooms off so fast you can't see it, or it sinks into the ocean. Davai, dar papasakokim savo nuomonių interpretacijų. Truly anomalous. But Grush says the promised new age of government transparency is a fallacy. For starters, he says... Jis nieko net nepasako, kad tu labai čia galėtum prisikabinti dabar. It was truly anomalous. Jo, tai anomalija buvo, taip. Nu tiesiog, jo, tai neįtikėtina, mes negalim to paaiškinti. Taip, nu taip, bet čia nieko, čia nėra niekam įrodymas. Ta ir mes žinom, kad nepaaiškinti video tie. Ir fenomenai tie. Are just the tip of the iceberg. There are many videos that are totally fair to release through a declassification process. And I find it very concerning from a transparency perspective. Ir galbūt, kad ne vienas iš jų vėlgi nebūtų įrodymas kažkam. Those three famous videos. There are more concerning videos that left me with a lot of questions, yeah. He says there are credible witnesses who testify to Congress about spacecraft, big spacecraft. A lot of them were very large. Gerai, šitas švakas jau gal 20, nežinau, pas istorijų, kai ateina kažkoks USA officialas iš kažkur dirbęs ir vėl pasakoja tą patį dalyką, nei vienas neturi įrodymų. Tai sekantis, tas 21, nufotkinkit, prašau. Nufotkinkit kažką. Nors vieną, actually, ateivio koją, kažką nufotkinkit. Blėt, kažką. Nebūkit 21 toks pat kaip 20 prieš tai. Jeigu norit iš tikro gauti šlovės, ar kažką pakeisti, nufotkinkit. Kažką padarykit, my god. Very large, yeah. Like a football field kind of size. Gali būti taip, kai jam tipo susivaideno,
Nu, matai, jis nieko nematė pats. Jis pats nieko nematė. Jis pasikliauna tik pasakojimais kitų oficialų ir žmonių. Kamera rip... Oi, sorry. Tai jo problema ta, kad jis actually pats net nieko nematė. Tai... I remember interviewing these personnel. I'm like, either these people are lying to me, they're having a psychotic break, or this is nu gal susivadinimo pasakojimai, I guess, gal. crazy but true stuff that's happening, and I have no good explanation that's prosaic at all for this, because this is not explainable by, swamp gas, St. Elmo's fire, ball lightning, etc. It is not explainable by swamp gas, Elmo's fire, ball lightning, etc. Tu išvardinai dalykus, kuriuos mes bent jau kažkiek žinom. Jeigu pagal šitos dalykus galėtų paaiškinti, tai actually ir būtų paaiškinimas. Tai taip, nėra explainable pagal šitos dalykus, kuriuos mes žinom. Tai nereiškia, kad pats fenomenas yra unexplainable ir vieną dieną nebus explainintas. Bet tas sakinys jis techniškai nieko nereiškia. Tai yra nepaaiškinama pagal tos dalykus, kuriuos mes žinom. Nu jo, tai todėl yra unidentified aerial phenomena, nes mes negalim paaiškinti to pagal tos dalykus, kuriuos žinom. Jeigu būtų paaiškinta pagal tos dalykus, kuriuos žinom, mes turėtumėm paaiškinimą. Kadangi paaiškinimo dabar nėra, tai nėra paaiškinama pagal tos dalykus. Nu, va tokius sakinius, kai sako, kai juos naudoja kaip pagrindimui kažkam ar tokia emocija kurti, man ir parodo, kad žmogus nulis kritinio mąstymo turi, nes nerenka net žodžių pats, ką sako. Etc. I mean, this is like tangible technical craft they're seeing up close and personal in some cases when I interview people. When I interview people, the crash retrieval program the government has never publicly acknowledged. A program, Grush says, that's included at least one private aerospace company that is storing alien craft. Is that true? That is how a lot of these relationships are. While I don't want to name the specific companies and government elements, but overall, the government has been the custodian of a lot of this, right? And they'll hand receipt it out to a cleared defense contractor to do some analysis, which I find highly unethical. You have basically a sole source arrangement, and you allow certain private corporate elements to look at this, develop a potential insight, and then sell it back to the government for profit. And I think that's totally unethical. The problem you've got is there have been categorical denials from high-level officials in the US government, even presidents, that what you're saying is true. Unfortunately, some elected officials were not brought in. Only a few weeks ago, 19th of April, the head of the Pentagon's UAP investigations program, Dr. Sean Kirkpatrick, told Congress AARO, that's the Pentagon's UFO investigation body, has found no credible evidence thus far of extraterrestrial activity, off-world technology, or objects that defy known laws of physics. While a large number of cases in our holdings remain technically unresolved, this is primarily due to the lack of data associated with those cases. Was that a lie? Realiai, ten ir pasakė viską, aš kaip pasakau, čia kai jie tą reportą baigė daryti, realiai labai tiksliai ir pasakė, skirtumas yra, kol daug yra tų senų video ir dar kažko unresolved, kurie tiesiog nepaaiškinė. Iškart pasakė, kad daugiausiai tai yra duomenų stoka. Ir tiek. Ir jie negali užtikrintai pasakyti, kas yra, lieka nepaaiškinta tipo. Bet jie galbūt turi įtarimą, kas tai yra, žinai, ir greičiausiai ten ir yra, bet tiesiog nėra duomenų, kad tiksliai pasakyti, nes tikslumas yra svarbu, tame yra esmė. Bet tada paims tie visi konspiracijai, na tai šitas, o nepaaiškinta čia reiškia ateiviai. Nu ir viskas, nu ir kaip... Well, I know Dr. Sean... Yra vienas dalykas. Po metų gali išeiti įrodymai, kad jisai sakė čia teisybę. Ir jisai bus teisus dėl ateivių, bet jis toliau liks idiotu. Nes tai, ką jis šitam interviu pasakė, tokius žodžius, kokius vartojo, jis parodė, kad yra idiotas. Tai nereiškia, kad jisai klysta, tai tik parodė, kad jis yra idiotas. Ir gali būti, kai sako teisybę, bet jis yra idiotas. Tai sakau, netgi tuo atveju, kad paaiškės, kad galų galiai šia sakė teisybę ir kažkokius įrodymus turėsim ir ateiviai egzistuoja ir Bidenas su ateivių tango šok, žinai, pasikeis nuomonė apie ateivius, bet apie tai, kai jis idiotas, nepasikeis.
Nes vėlgi žmonės gali savo dalyką išmanyti, gali informacijos gauti, bet blėt, kaip sunku pakeisti, ar iš vis ar įmanoma pakeisti idiotiškumą. Tai. Dr. Patrick, I've known him for about 8 years, and I expressed some concerns to Dr. Kirkpatrick about a year ago, and told him what I was starting to uncover, and he didn't follow up with me. And he has my phone number. He could have called me. I hope he ultimately does the right thing. He should be able to make the same investigative discoveries I did. It's totally crazy if he doesn't. So the implication here is that the head of the very body boomer. that Congress has ordered to tell the American public the truth about UAPs is possibly misleading the American public. Do you think the American public is being lied to? Well, they've been lied to over the years, and I'm hoping that the lies stop. Coming up, it gets even scarier. The UFO whistleblower says the NHIs aren't all friendly. Have human beings been hurt or killed by a non-human intelligence? And guess who they might be working with? We're in a competition with their adversaries to understand this, and it's a multi-decade Cold War that has been under our nose for so long. The common interpretation from some commentators is that there is a non-human species and it's incredibly benevolently well disposed to the human race. Yeah, and I think that is the logical fallacy there is because they're advanced, they're kind. We'll never really understand full intent in that because we're not them, whatever them is or are, but I think what appears to be Tai čia transgenderiai, they them. Sorry. malevolent activity has happened based on Ateiviai, I knew it. Nuclear site probing activities, witness testimony. I think at least if we look at it through a humanistic lens, it does appear negative, at least to us. I've been told that there have been attempts to bring down craft, that we've acted offensively against non-human craft. There have been instances, and there are certain techniques. Have human beings been hurt or killed by a non-human intelligence? While I can't get into the specifics because that would reveal certain U.S. classified operations, Jėzus ir yra ateivis. Taip, 100%. Būda irgi. Šyva irgi. Visi dievai ateiviai iš tikrųjų. People have just heard you say non-humans may well have murdered human beings. That seems to be the case at one point, yeah. And there's more. Grush says the United States is not the only country that's encountered NHI and their technology. He says our geopolitical rivals Jo, Toras, tai tikrai, aš irgi mačiau tą video, žinau, nenuginčiamai ten. are also secretly exploiting for military purposes. We're in a competition with their adversaries to understand this. And it's Jo, dokumentika Avengeriai vadinosi, jo, ten, iš tos serijos, taip. Has been under our nose for so long, and there is no good way to level the playing field and hold other nation states accountable if they're doing unethical or illicit activity as it relates to this subject. And I think the obtuse secrecy is actually putting us in a very vienas ateivis, antras ateivis. Where a country might make a breakthrough. Let's say it's an adversary of ours, and it is so destabilizing. Vien You say ateiviai. there's been a Cold War behind the scenes with Russia and China. There has been a Cold War with our peer adversaries, yeah. Why hasn't Russia or China come out and spoken publicly about this? I think they're in a similar, pickle as us, where it's they understand maybe some of the socioeconomic destabilization factors in their own society. But if this non-human intelligence is so advanced, and at least some of them that's for sure. destroyed us already. Perhaps some fragile yet combustible détente has... By the way, geriausias yra, žinokit, I don't know. Nu čia, arba tu tikėsi tada, kad jie legit iš kitos dimensijos kažkaip peršoko, nes, ar jie turi technologiją, kaip čia atkeliauti tiesiog
fizikos visą visatą lanksto ten, žodžiu, kad atkeliautų. Jeigu, žodžiu, kažkas visiškai fantastiško. Jeigu taip, tada jo, okei, jie čia yra, jie atvarė. Jeigu visai kitaip, tai kažkur netoli kažkaip turėtų būti. Mes kažkaip turėtumėm pamėginti gal rasti signalą kažkokį, mes ieškojom ir ieškom, setitas ieško, tipo ieško. Ir tipo tas pavyzdys, kad ar jie tikrai atsiųstų čia savo, gyvus ateivius? Mes siunčiam visur savo erdvėlaivius į Marsą, į Jupiterį, į kosmosą, Voyager siuntėme, tai yra dronai be žmonių. Tai kokie šansai yra dar, kad ateiviai tada siūstų savo, o jie toli labai, ne mūsų Saulės sistemoje tada turi būti, iš kitos Saulės sistemos, kokią technologiją atvarė, čia irgi jau kitas klausimas, bet tada jie siūstų savo kažkokį gyvą, kokie atstumai yra, tipo, esmė yra, kad aš labai norėčiau tikėti tokiais dalykais, bet man tikėjimas neveikia. Aš norėčiau, kad egzistuotų ateiviai. Būtų exciting, aš norėčiau žinoti, ar jie egzistuoja, aš norėčiau žinoti tiesiog. Bet, nes tai yra exciting, tai yra smagu, žinai, bet realybėje žiūrint, įrodymų jokių tam nėra. Ir galų galia netgi taip fizika, kaip mes suprantam ir kaip žinom, mes visai nemažai dabar jau žinom, iš tikrųjų labai sunku, kosmos yra milžiniškas, labai sunku atstumus tos keliauti ir jo, kadangi mes visai nemažai žinom, dabar, kad ateiviai actually galėtų keliauti, jie turi daugiau, turėti kažkokią daug naujesnę technologiją ten, kur mes net nesuprantam, o mes visai nemažai dalykų suprantam. Tai tipo, tu jau tiek į fantastikos sritį nueini, kad čia jau turi netgi, net ne šviesos greičiu, o daug greičiau negu šviesos greitis. Jau turi actually visą visatą laužyti, space time visą laužyti, okei, sure. Įmanoma. Bet šansai jau tam, žinai, vis mažėja ir mažėja kiekvieną kartą. Has been reached. Grush has written an internal document about his discoveries that refers to agreements that risk putting our future in jeopardy. And it's quite clear that you're talking about agreements between America and non-human intelligences. Have we made agreements with non-human intelligence? Aišku, visi serialai taip sako. That's the kind of information I really hope national leadership is able to get to the bottom of. I need to pin you down on this. Are there agreements between... On this? You need to pin him down on this. Ne tai, kad įrodymų jokių nepatikė ir nėra visi klausimai, bet šitą, jo nuomonė šito klausimu, tai tu jau laikysi jį taip. Aš nežinau nieko apie šitą interviu ėmėją, bet jisai irgi, Jesus, koks blogas, holy fuck, čia kaip bulvarinį, tipo, pysą darai. Iš žurnalistas, I guess, turėtų būti, I don't know. I think that's a question that I would like to know all the details of as well. We do know of at least one agreement among humans that's worth noting. This 1971 agreement between the US and the USSR on measures to reduce the risk of nuclear war. Whether or not you believe Dave Grush, this document proves the two superpowers were aware that UAP existed, whatever they were. If you look at Article 3 of that treaty, it talks about unidentified objects near nuclear facilities or interfering with communications. And that is a treaty that has been used, from what I understand, to notify each other if there's a concerning event. And that's a way of saying to the Russians, hey... Ir niekas šiatė nesiskundžia, kad blogas interviu ėmėjas, nes jisai vyras. Būtų moteris, jau būtų kokie 3 žmonės parašė, kad kokia durna interviu ėmėja. Shoot at us, it's not us. Yeah, I mean, that's certainly a concern because of the secrecy. Bet čia jo tas interviu ėmėjas visiška tragedija. Where you could have almost like a false flag where... Kaip žurnalistas, egės tragedija, bet, aš nemanau, kai jis rimtas, tipo, jis actually tiesiog bando tą, sukurti reportažą tokį, kur visi spauso čia. Tiesiog nori jo nuomonę išgirs, bet, žodžiu, nesvarbu. Non-prosaic UAP situation could be contrived as, a provocation of something from a nation state, and we want to de-escalate that. If this is true, if the stakes are so high, if the fate of the human race is at stake, perhaps it's no surprise to hear Grush say the US government will do anything to keep these secrets safe. Can I put it to you that crimes must have been committed? At the very least, I saw substantive evidence that white-collar crime was committed. Have people been killed to protect this secret?
Based on the people I talked to, that was an ongoing concern. Yeah, unfortunately, I've heard some really un-American things I don't want to repeat right now. So you have a strong suspicion. Girdėjo daug dalykų. Jis girdėjo daug dalykų, guys. Yeah. Coming up, a reality check. Is it possible that you're deluding yourself? It's time to put our whistleblower's credibility to the test. Everybody watching this right now is looking at your face. They're going, is this guy for real? Nes pažiūrėjęs į veidą, tu galėsi išsiaiškinti, ar this guy for real. Tai yra Lekstučio fanai. O tu panašus į Minedą, reiškia, viskas, ką tu sakai, yra neteisybė, clearly. Tai yra 0 IQ klausimas, 0 IQ žiūrovams, kurie 0 IQ tiki dalykais. Nes kaip vertinti, ar sakoma teisybė, tai veidą žiūrėti. Taip. He doesn't have smoking gun documents or photos. He doesn't have official confirmation of his claims. He's just a guy talking on camera, and a lot of his answers to our most pointed questions sound like this. Can you comment? Unfortunately, I cannot. So who is this guy really? I don't want fame or fortune. I'm just here to provide public leadership on an issue that I uncovered, and I thought it was totally outrageous. News Nation has confirmed through multiple sources that Dave Grush is who he says he is. Čia mažiausiai neįtikėtina vieta. Who worked in military intelligence and was part of the UAP task force. Maybe he's just a confident, well-spoken ex-military intelligence officer who just happens to have lost his mind. Do you have any kind of mental illness? No. Ką čia žiūrim? Neklausk. Mano smegenų ląstelės mirštančias čia žiūrim. Have you ever had a psychosis, a delusion? No. Is there anything in your medical history that might be capable of being interpreted as a reason why you might be confabulating, making things up? No, I'm not a disgruntled employee. I resigned on my own accord because I thought altruistically it's more appropriate to show thought leadership on the outside on this now. Because I, hit an impasse within the government to try to right this wrong. So I've got to be blunt about this. Yeah. You're not making this up. This is not a lie. No, absolutely not. Because everybody watching this right now is looking at your face. They're going, is this guy for real? I am for real. And I'm sitting here at great personal risk and obvious professional risk by talking to you today. You've told us that we really are not alone. Even though you believe what you say is true, you haven't been fed disinformation. It's a common thing in intelligence for governments to mislead. Yeah, I was very sensitive to that fact. Was this some kind of ruse against me? Am I being used in any kind of way? And I took about 4 years being very methodical before I filed my whistleblower complaint to be absolutely certain of these basic facts. So take me through the process of how you convinced yourself. Jis 4 metus, by the way, rinko įrodymus. Ir juos patikė kažkam vidiniam tarnybai. Bet neturi jokių mums pateikti tiesiog. Bet patikėkim, jis turi įrodymus, gerai. This is real. Well, based on the credential people that came to me, some of these subjects provided me sensitive foreign intelligence to read, sensitive program documents and photographs to evaluate, and then described in very specific detail how all this worked. And they were telling me the exact, extremely specific details that it all checked out. Yeah. You know, the thing I have trouble with, it's the fact that my experience as a journalist is it's very hard for governments to keep secrets. Most things leak. Your government. Kaip ir visos geriausios tos konspiracijos teorijos ir su COVID vakcinam ir viską, reikalauja, kad legit milijonai žmonių iš visokių agentūrų tiesiog laikytų paslaptį. Kad valstybės, kurios nesutarė tarpusavį, kad laikytų vieni kitų paslaptis, nes taigi visi sutarėte šituo dalyku. Nu, tipo, tai fantastiška. Okay. Government leaks like a sieve. Why hasn't this leaked? Well, I've certainly been the recipient of a lot of U.S. government secrets, and I can tell you they've never seen the light of day. That's for sure.
And I guess ostensibly this has leaked like a sieve for decades, but it was a very sophisticated disinformation campaign where, you know, they have allowed some of the truth to come out through some of their trade crafts. But they've disenfranchised people, they've stigmatized it, they made it like as this total like wacky thing to talk about. So anybody who may come forward with that kind of information is looked like a, you know. Egzistuoja kameros legit, kur praeina pro visus metalo detektorius, kur yra ten taško dydžio, kur gali įsinešti bet kur, bet kada. Mikrofonai, viskas yra. Tiesiog viskas yra. Pas mus čiuvakas yra patsanas, kuris susikūrė Discordą, Thugs, Central, Shakers, whatever, ir nufotkina dokumentų ir juos palikina. Bet kažkaip, nu niekas per tiek laiko nesugebėjo to aircrafto nufotkint. Ar ateivio? O jų taigi pilna. Kaip keista? Nu tiesiog kaip keista. Kaip keista tiesiog. Nu, ten tiesiog saugiau turbūt, I guess. Ir visi tik girdi istorijas iš kitų pareigūnų. Daug istorijų girdi. 4 metus renka. Tikrinant, bet tiesiog nieko. Aš nežinau. Gerai, gal sekantis investuos $300 į kažkokią techniką, kažkokią nufotkins kažką nenuginčiamo. Tiesiog nufilmuos kažką nenuginčiamo. Ir viskas, tik tiek reiktų, viskas. Bet niekada nieko neturi. Kaip keista. Tiesiog kaip keista. Total tinfoil hat guy, because it's a perfect amalgamation of disinformation to just make it look crazy. The best reason to believe Dave Grush may be this document. Remember that whistleblower complaint he filed? It would seem it hasn't fallen on deaf ears. So the Inspector General of the Intelligence Services of the United States has the information you've got. Yes. And more importantly, the Inspector General made a determination about the credibility of your complaint. They found, after interviewing myself and the subjects, and other subjects that I'm not even cognizant on who they were, they found my complaint urgent and credible for the intelligence committees. The word credible is important, you appreciate. So an official investigatory body of the United States government has determined that your allegations are credible. Ne, pala. Disclosure of urgent concerns. Complaint of reprisal. Found my complaint urgent and credible for the intelligence committees. The word Gerai, aš nežinau, kur credible parašė, bet čia visai gali būti kontekste, kad, nu, oficialus darbuotojas pareiškia kažkokius įtarimus ir tai bus credible tai, kad oficialus darbuotojas pareiškia, o ne kad tai, ką jisai, tai, ką teigia ir tas tyrimas, kad, kad tas dalykas credible. Tai, vat aš nežinau, čia būtent kur rašė tą credible, kokiu kontekstu, nes jis dabar čia gali sakyti, kad jo teiginiai buvo credible, kad sakė, kad jo teiginiai credible, bet ne, nebūtinai, galbūt, kad jo pareiškimas yra credible, nes jis yra credible iš darbuotojo vidinio, aš nežinau, bet čia neparodė šito. Credible is important. Vėlgi parodyk tos dokumentus, paskaityk duok tada, I guess. An official investigatory body of the United States government has determined that your allegations are credible. Correct. Coming up, aš čia tiesiog netikiu, kad pateik įrodymus ir tam. What are we going to do if the biggest secret on the planet is now out in the open? Įdomu, kokiam kontekste ten parašė, kad credible. How will the non-human intelligence react? This is one of the gravest constitutional crises for your country ever. Absolutely. Give me some hope here. Yeah. There are good people. There are very good people, and I want that message to be crystal clear. Let's not demonize holistic.
Karalius parašė, bet jeigu rimtai tiki, kad yra pažangesnių gyvybių negu mes, ar apskritai kokių gyvybių ne Žemėje, nes aš tai tikiu, aš netikiu dalykais, aš arba žinau, arba nežinau. Nėra įrodymų jokių, nelašo, nulis, jokio, nieko. Yra tiek pat įrodymų dabar, kad ateiviai egzistuoja, kaip kad yra įrodymų, kad senelis šaltis egzistuoja ir pro kaminą nusileidžia ir milijonus vaikų aplanko. Yra tiek pat įrodymų, kad Dievas egzistuoja ir sukūrė žmogų ir pasaulį per 7 dienas ar kiek ten. Nėra įrodymų. Lygiai tiek pat nulis įrodymų. Nulis. Zero. None. The U.S. government, there's a whole army of people that want change. I am one of tens, if not hundreds, of individuals within the government on these programs that would like a change. What kind of change does David Grush want? As he said here tonight, he wants the NHI technology to be shared so the rest of the world can benefit from it. And I use nuclear weapons or nuclear physics as an example. It's an acknowledged program. We have nuclear weapons. You don't get to know the designs, but nuclear physics holistically is unclassified. Academia studies it. And why would you suppress basic astrophysics, astrobiology, other hard and soft sciences broadly? It's totally nuts. Grush has left the government. He wasn't part of RO. Kaip jūs mane trigerinat, kai jūs įsivaizduotumėt kiekvieną kartą, kai blet Barberi. Iš vis sunku šiais laikais tikėti, kas tikra, kas ne. Kas tikra, kas ne, reikia netikėti, o žinoti. Pamirškit tą savoką ir tikėjimą iš viso, blet. Nereikia tikėti kažkom. Oh my fucking god. Ir kaip yra žmonėm įskiepita tas, kaip yra išplautos smegenys iki tokio bazinio lygio, kad net savęs jau net nepagauna, vat netgi tokios mintis kyla. Aš negaliu, kaip mane tas trigerina ir kiek daug žmonių lygiai taip pat. Tikėt, kas tikra, kas ne. Ar mes žinom, kas tikra, kas ne, arba nežinom, o ne tikim. Tikėjimas yra fundamentaliai kita savoka. Tam nereikia žinojimo, įrodymų, dar kažko. Okay. During the most recent congressional hearings, when still more UAP were revealed, including... I guess kažkam tikėti yra gerai įdomiau gyventi. Aš nepritariu tam. Man atrodo, tikėti kaip tik yra neįdomiau gyventi. Tu gali pasakyti nežinau ir tai yra įdomu, kad mes nežinom dar dalykų. Ir mes, kai sužinom dalykus, yra fascinating, bet yra daug dalykų, kur mes nežinom. Man yra tas daug įdomiau, negu deludinti save ir tikėti dalykais ir net, nežinau. This one captured by a drone in the Middle East in 2022. Įrodyk tą, Rembo, įrodyk. Aš tikiu, kad karalius normalus. Įrodyk šitą. His whistleblower case Įrodyk, Karoli. months to conclude. Įrodyk ir tu. In the meantime, he says he's starting a scientific foundation. Objection. And he's willing to speak to anyone in Washington who has the clearance and the desire to hear the classified information he could not share here. I make myself available to Secretary. Karaliu, tu į savoką susikoncentruoja žmonės. Anksčiau bijojo, kad žinojo, kad Žemė yra plokščia. Paskui įrodė, kad apvaliai mokslas keičiasi, mes čia iš... Jis padarė šitą, kaip tos serialas, Always Sunny in Philadelphia mimą, jis actually padarė šitą jobaną mimą, aš negaliu patikėti. Jis actually padarė šitą mimą. Aš negaliu patikėti tiesiog, nulis fucking IQ, kill me. Užmuškit mane, nahui. I'm finished, guys! Regardless of the facts that are set out before you. And why is that? He was so and everybody else on Earth looked like a bitch. Aš nerodysiu dabar, nenoriu, kad paskui reiktų iškirpti šitą. Science is wrong sometimes. Boom! Argumentas, karoči. Fuck me. Gerai. Taip. Mokslas ir mokslinis procesas tą ir daro. Tai yra mokslinio proceso dalis. Faktas yra tas, ką mes žinom dabar geriausia, ką galim įrodyti. Bet čia yra savokos žinojimo. Ar mes viską tiksliai žinom? Greičiausiai ne. Niekas ir nesako taip.
Bus patikslinti dalykai, kuriuos mes dabar žinom, pakoreguoti neišvengiamai. Bet greičiausiai beveik niekad nebūna dabar bent jau, kai daug žinom dalykų, drastiškai, kad pasikeistų kažkas, ar kad mes visiškai klydom. Mes tiesiog patikslinam detalės. Čia yra kaip mokslas veikia ir tas mokslinis procesas, tai yra jo funkcija. Tai, kad kažkada galvojo, kad Žemė yra plokščia, ir įrodymai pasirodė, ir iš karto mes turim mokslinį faktą, ir toliau turim mokslinių faktų, ir toliau mes tyriam, ir toliau viską darom. Okay, make sense, perfect. O į savokas ir reikia koncentruotis, nes kai žmogus ateina ir sako, kad... Oi, blėt, ką noriu skaityti, perskaičiu sekundžių. Ai, kai ateina ir sako, faktas yra tai. Ne, tai nėra faktas. Čia mums ir yra svarbus savokas. Ar kaip sako, mes kaip sunku atsirinkom tikėti, kom ne. Čia yra savokų nesuvokimas, čia yra fundamental nesuvokimas, ką reiškia savoka tikėjimas, žinojimas. Nesuvokimas tada atsiranda ir ką mokslinis procesas daro. Tada ateina iš to argumentai, kad jis kažkada suklydo. I don't know. Koks čia polas yra? Aš irgi prabalsuosiu, kad aš esu top G, okei. Nors čia nėra 100% dalis ir yra netikėjimas true. Austin, DNI Haynes, who was a recipient of my complaints. I'm happy to further brief elected officials. Nevrong, tiesiog evoliucionuojas technologija. O tai kam tu tą parašyti iš viso? Ta pirmą eilutę. Jo, aš žinau, kaip mokslas veikia, aš žinau, taip. Mokslas ir mūsų žinios eina su mūsų technologija, mūsų suvokimu ir progresuoja kartu, taip, kitaip ir negali būti. Tai literally karoči, gerai, sorry, nebestrigarinsiu. Specific ecosystem of secrecy down to the fine details. Whoever they are. How will the non-human intelligence react to the revelation that they will probe us anally? They're here. Yeah, I mean, obviously the non-human intelligences have been around for a while, at least multiple decades in modern history, and they've allowed ourselves to annihilate ourselves, genocide, war, famine, etc. So at the very least, I think they're kind of neutral on what humans decide to do with their free will. And as for how we, the human race, will react to his story, here Grush evinces that quintessentially human characteristic, optimism. I don't have this utopian ideology that this is going to solve world problems, stop war entirely. But all I want is a moment of pause and to see if the subject unites us as we've obviously become more divided over the last couple decades. Because, if anything else, what you're revealing may mean we all start thinking of ourselves not as American, Australian, Russian, Chinese, but as human. Human family, I think that's totally the right term, yeah. Karalius, shut the fuck up. Čia viskas baigėsi? Jau baigėsi. Gerai, žiūrėkit, paskutinį kartą. Nėra niekam įrodymų. Aš norėčiau, kad mes sužinotumėm, kad ateiviai yra ar nėra. Nu, kad nėra, greičiausiai nėra kaip sužinoti. Mes galėtumėm sužinoti, kad yra. Tai norėčiau, kad sužinotumėm, būtų labai exciting gyventi. Aš norėčiau galėti tikėti, bet aš negaliu galėti tikėti. Man reikia įrodymų. Ir bet kokiam normaliam žmogui sveiko proto turėtų reikėti įrodymų. Jis nepatikė jokių įrodymų apie nieką. Ką jis patikė daug, tai labai daug įvairių questionable sakinių, kurie parodo, kad žmogus nėra pačio stipriausio mąstymo. Tai credibility iš to departamento jau klausimas yra. Dabar, ar jis yra teisus, ar jis yra meluoja? I don't know, nežinau. Reikia įrodymų, nes mes negalim patikrinti teiginių. Daug klausimų, daug atsakymų, daug klausimų pasakė tų, kur, nu, jo, niekas net nesiginčytų. Parodė, žinai, imidžą tą, kas čia yra, nu, anomalus, taip, visi pritarėm, kad yra anomalija, taip. Daug tokių pasakė, bet tada, kur pasako, aš daug ką girdėjau, pateikiau įrodymus, gerai, mums reikia pamatyti tos įrodymus, duok visiems, mums reikia pamatyti tos įrodymus. Ir tada greičiausiai būtų kaip visą laiką. Tie įrodymai yra labai circumstantial, arba net nėra įrodymai visiškai tam, ką jisai teigia. Ir tada lieka tik tais, aš girdėjau istorijas, vėlgi, tai nėra įrodymai ir viskas. O realiai, tai, kad jis panaudojo labai daug buzzwordų, tuos, kur naudoja visi konspiratorikai paskutinius 20 metų, tai, kai jis sakė sakiniuose tos žodžius, kurie, sakau, yra tiesiog nelogiški, nu, kur
tu negali taip sakyti, jeigu esi racionalus žmogus, nes ne taip žodžius reikia rinktis, jeigu tu nori credibility turėti. Jūs paklausykit, kai šneka, kaip netgi tas šnekėjo, kur pristatė tą Pentagono findingus, arba kaip tiksliai žmonės kalba, arba advokatai kokie kaip kalba, kaip tiksliai kalba, kokia yra kalba žmonių, kurie žino, ką reiškia žodžiai ir kaip tiksliai sakyti. Čia nieko to nebuvo. Čia tiesiog skamba kaip, sakau, prisiskaitęs konspiratorikas ir kalba kuo plačiau, kad negalėtų jį prisekti prie vieno arba kito dalyko. O aš girdėjau gandus ir istorijas iš labai gerų šaltinių tikrai, kad tai yra didelė galimybė, kad toks dalykas tikrai galėjo nutikti ir čia ateiviai tikrai galimai galėjo šaudyti galimai visus pedofilus ir Lietuvoje ir užsienį ir galimai jie... Kažką konkretaus, nors vienas jų, kažką konkretaus, kažką actually įrodymą gali kažkam pateikti. Ne, negali pasirodo ir we're done. Okay. Koks vakaras ilgas, kaip širdim man gelia. Nuskink man jazminą.